Kodėl taip keitėsi žaidimas šios dienos rungtynės, atrodė vienu metu jau solidžiai pirmaujate, vėliau varžovai pasivijo? Net negaliu iš tikro pasakyti tiksliai, kodėl tai buvo, bet turėjom persvarą, antram kelnį suskrojom gal 20 taškų ir pradėjom gal kiek skubėti gynyboje, nedarėm to, ko reikia, gal reikėjo truputį pasirinkti ilgesnius derinius, kad nežaisti to greito polimo, ant kurio pasidarėm durnų klaidų, neįmetėm iš pakrašio, laisvų metimų ir tada gavom atgal, todėl tą persvarą ir ištirpo. Pats esi rungtynėvęs Mažeikiuose praėjusį sezoną, ar yra likę sentimentų šiai komandai, šiai salėje galbūt? Tai kaip sakant, kiekvienoj komandoj, prieš kurioj žaidęs, tai kažkiek lieka tų sentimentų, smagu grįžti žaisti, bet kažkokio superinio to jaudulio prieš varžybas ar ką tikrai nebuvo. Įprastos varžybos, smagu, kad pavyko laimėti. Ketvirtajame kelinėje pats dažnai ėmėsi lyderio vaidmens, ar toks ir buvo planas, aš turėjau žaisti, aš turėjau veržtis? Na, tokio plano nebuvo, tiesiog kaip leido situacijos, kokie buvo deriniai, taip stengiau žaisti, bet gal kažkur kiek užskubėjau su metimais, bet nu, buvo kaip buvo, tai sakau, viską žaidėm tiesiog pagal derinius, kai buvo suplanuota ir tie. Antrasis reguliaraus sezono ratas artėja prie pabaigos. Sakyk, ar dabartinė situacija esate patenkinti? Turnyrinė lentelė užimama pirma vieta, iki artimiausių persekiotojų turi gana nemažas pranašumas. Nu, manau, kad tikrai patenkinti. Demonstruojam gal gan kol kas neblogą varžybą, tą žaidimą. Aišku, praeitą savaitgalį pralošėm prieš Vytį, kur buvo gan svarbios varžybos, kur galima sakyti, buvo du taškai ta vertėtų varžybų, todėl gal kažkiek liūdna, bet šiaip žaidimas kol kas tenkina, atrodo, žaidžiam viską, ką treneris nori, gynyboje neblogai. Dabar iškrito du startinio penketo žaidėjai, gal kažkiek trūksta, bet greitų metų pasijungs, tai turėtų viskas būti gerai.